Sveiki, mano vardas Boris Beučev, esu ornitologas ir buvau pakviestas dalyvauti BAS iniciatyvui išsaugoti pavienį medžiai ūkininkų laukuose. Pavieniai medžiai padeda laukų ekosistemai, suteikiant skirtingų ekologinių paslaugų. Tai yra labai svarbu ypač paukščiams, nes paukščiai tose vietose, tose medžiuose randa prieglobstį nuo plėšrūnus, migracijos metu sustoja palsėti saugiai ir perėjimo metu tie pavieniai medžiai yra labai puiki vieta, kurie gali perėti ir auginti savo jauniklius, toliau pratesti tos rūšies egzistavimą. Pelėsakaliams labai tinka atviros laukus, kur jisai pastebėsit, kaip jisai užkimba ore ir tokia būdu pamato net, kur graužikais ką tik praėjo ir jam taip yra lengva pagauti tos graužikus su savo tą specifinį sugebėjimą pamatyti, kur graužikus vaikšto. Jeigu reikia išvardinti svarbiausias paukščius, kur yra duoda tą naudą ir ūkininkams, ir ekosistemai, tai čia yra plėšriai paukščiai ir paukščiai, kur minta vabžiais. Tai yra pelėdus, naminės pelėdos, mažieji apuokai ir iš dieninės plėšriai paukščiai, tai yra pelėsakalis, suopis ir iš vabžiaėdžiais, tai toks labai įprastas paukštis, kur visi pažįstam, didžioji zylė, taip pat varnėnai. Tai rekomenduoju visada pasitarti su ornitologu, ar žmonės yra nemažai, kuri tų inkilų gamina. Pagrindinės ūkininkus tikslas iškilintai inkilas turėtų būti pritraukti būtent tos paukščius, kuri galima aptikti jų laukuose ir kurie jam atneštų naudą. Renkant, pavyzdžiui, inkilus, reikia atsižvelgti kelis tokius aspektus. Viena iš tų aspektų yra, ar tą inkilą, kur pasirinksit, ir tą rūšį, kur norit pakabinti inkilą, ar jūsų laukai tinka tas rūšis. Ir vienas pavyzdys duosiu, kaip naminės pelėdos, pavyzdžiui, inkilas, jeigu pakabinsit plikamų laukė, kur nėra arti miško, tai ta inkilą tiesiog kabės ten, kol supus ir bus nepanaudota. Tokiose laukose geriau pasirinkti pelėsakalių inkilą pakabinti. Šitas paukštis medžioja atvirose laukose ir jam labai trūksta buveinė, kur jisai galėtų pasistatyti savo lizdą. Ir dėl to jam mielai sutinka apsigyventi ten dirbtiniam lizdavietė, kurį jūs pakabinot. Kalbant apie pelėdas, tai reikia pasitikslinti, kokie atstumai yra iki artimiausia miško puotas, kuri pelėda naudos kaip medžioklės teritorija jūsų laukai, bet jei dienos metu reikės pasislėpti ir jinai pasirinktų arba tą pavienį medį, arba grįžti į mišką. Jeigu jūsų laukė yra pavienis medis, kur yra iki 200 metrų atstumų nuo miško, tai rekomenduočiau kaip ornitologas pakabinti tą inkilą ant pavienį medį. Jeigu atstumas yra didesnė, tada geriau pasirinkit mažą apuoką. Inkilų yra keletą tipų. Yra inkilus, kurie yra su apvali anga arba didesnė atviresnė inkilą, kuri tinka tam tikroms paukščiams, kaip plėšiesiams paukščiams. Ir taip pat, kaip galima pastebėti, inkilų dydis. Dar vienas dalykas, ypač paukščiams, kurie svarbu inkilų anga, yra pasirinkti tinkamo dydžio anga. Kai kurie paukščiai sugeba prisitaikyti inkilus savo reikmėms, bet pasirinkant tinkamo dydžio inkilą ir tinkamo dydžio inkilų angą yra labai svarbu, siekiant, kad paukščiai sėkmingai išsiperėtų tame inkile. Smulkiems paukščiams
yra labai svarbu, kad tas inkilas kiekvienais metais būtų valomas. Pavyzdžiui, kaip didžioji zylė gali perėti net 3 kartus per sezoną ir jie krauna kiekvienas kartą naują lizdą ant viršaus ir galite įsivaizduoti, kaip rudenį jau tas inkilas jau nelabai naudojama, nes labai iškyla paskutinis lizdas ir tai padidina šansas, kad plėšiai paukščiai ir varniniai paukščiai, kiti plėšonai kaip kiaunė, pasieks kiaušinius arba jauniklius ir paukštelis jo vaikai žus. Dar vienas aspektas yra apsaugoti nuo plėšrūnų. Yra keletą būdų. Galima uždėti ant aplink medžių kamienų, jeigu buvai netinka, pavyzdžiui, kiaunėms. Tai dedama tokią sijoną aplink medžių. Geniai kartais mėgsta pasmaližiauti, tai jie su savo galingų snapų sugeba prasikalti arba nuo dugno, arba per patį inkilo angą. Dėl to yra gerai, kad tose vietose būtų metalas. Dabar galvojant apie inkilo dugną, dar vienas dalykas yra, kad reikia padaryti ventiliaciją. Tai reikia pradurti skylutės iš apačios. Jeigu pakliūna lietus, kad drėgmės išgarotų, kad tą inkilą būtų įmanoma naudoti daugiau metų. Ir taip pat kabinom inkilą pavieniuose medžiuose, taip pat yra svarbu dėl saulės apšvietimo. Nes pavieniuose medžiuose, skirtingai nuo medžiuose, kurie auga miškuose, jie yra gauna žymiai daugiau saulės šviesa ir tada inkilė vasarą gali būti labai karšta. Paukščiai vis tiek turi savo reikalavimo inkilos išvaizdai ir inkilų pagaminimo medžiagos. Pavyzdžiui, dažnai matom labai spalvingi inkilai, kuri dažniausiai yra organizuojami akcijos vaikams ir vaikai labai nori spalvingai papuošti, bet tokias inkiluose dažniausiai apsigyvena paukščiai gyvenvietėse. Jeigu norim pakabinti laukinėje gamtoje, tai geriau, kad tą inkilą atrodytų kuo natūraliau. Dėl to rekomenduojam naudoti tokias nedažytos natūralios spalvos medienos inkilai ir pasidomėti, kaip tas paukštis, kuri gyvens tam inkile, kokias reikalavimų turi.